mes pasidomėjom, kad jūs esat parlamentinės grupės už ištikimybę priesaikai narys. Sakykite, ar ten savanoriškai jūs įstojate tą grupę? Tai nebejotinai savanoriškai. Apskritai mes ir į Seimą kandidatuojam savanoriškai, ir į komitetus užsirašom savanoriškai, ir į komisijas, ir parlamentinės grupės taip pat sudaromos, na, tiesiog laisvanoriškų Seimo narių iniciatyvą, apsisprendimų, ir jų yra įvairiausių. Daugiausia tai būna parlamentinės grupės bendrauti su užsienio kitais parlamentais, bet yra ir specializuotų parlamentinių grupių, na, įvairiem tikslam galbūt, siauresniem kažkokiem dalykam, klausimam, diskutuoti, spręsti ir apsikeisti nuomonę. Taigi, žinau, šita grupė pirmą kadenciją yra. Taip, jinai yra pirmą kartą, tai yra tokia unikalus dalykas, sakyčiau. Jinai, kaip ir bet kokia parlamentinė grupė, jinai neturi kažkokios tai įstatymų leidybos galios ar inicijavimo, tai tiesiog yra daugiau nuomonių apsikeitimo grupė, kurioje, na, buvo pakviesti vieni per kitus, čia nebuvo toksai viešas kažkur tas sąrašas užsirašymas, tiesiog vieni per kitus Seimo nariai grupelė susibūrė, aš nebuvau iniciatorius, mane pakvietė vėliau prisijungti, nupasakojo maždaug tikslus, apie ką čia būtumės, kokie klausimai būtų mums svarbiausiai, ką svarstytume, nu ir aš sutikau. Tai iš tikrųjų džiugu, nes visuomenė ir gyventojai, manau, yra išties labai pasilgę būtent ištikimybės tai priesaikai duodamai. Nes ten išties yra esmė pasakyta būti ištikimam Lietuvos valstybei, stiprinti jos nepriklausomybę, tarnauti Lietuvos žmonių geroviai. Tai kaip jūs manot, ar daugelis Seimo narių laužo šią priesaiką? Ar yra tokių, kurie... Norėtųsi tikėti, kad nėra nei vieno, kuris laužo šią priesaiką, bet realybėje, praktikoje turbūt gal taip ir atsitinka kartais. Aš manau, kad tai yra blogai, nes užimdamas aukščiausias pozicijas mūsų valstybė vis tik yra parlamentinė respublika, visos galios yra sutelktos būtent parlamente ir iš esmės visą valstybės gyvenimą lemia parlamentas. Žinoma, mes turim ir iškis, prezidentę, turim vyriausybę, bet iš esmės pagrindiniai dalykai, sprendimai yra nulemiami parlamente. Ir jeigu tenai sudarys šiame mūsų parlamente daugumą nenusiteikę valstybiškai žmonės, tai aišku, mūsų valstybė pasilaikos. Čia yra iš esmės, na, tas bastionas, kurio mes atiduoti negalim. Ir kuo daugiau bus žmonių, galbūt atkreipiamas dėmesys į Seimo nario veiklą, į jo visas, kaip sakant, gyvenimo sferas, Seimo narys turi būti viešas asmuo, apie jo veiklą, jo praeitį, jo sprendimus, jo interesus, turi būti maksimaliai žinoma. Ir priesaika tada visuomenė turi vertinti, rinkėjai, piliečiai, kurie balsuoja, turi vertinti. Ar tikrai čia nėra apraiškų, kad tas Seimo narys galbūt sulaužė, ar yra požymių, kad sulaužys tą priesaiką. Ar, kaip jūs manote, ar Seimas būtų pajėgus apsivalyti nuo, sakykime, tokių Seimo narių, kurie itin, na, galbūt grubiai pažeistų, na, priesaiką, tiesiog priesaikos punktus? Jeigu yra pažeidžiama priesaika, natūralu, kad tikriausiai yra pažeidžiami įstatymai arba konstitucija. Tai jeigu toks faktas atsitinka ir yra tam įrodymų, ir yra objektyvių priežasčių, tai yra natūralus, labai paprastas procesas apkalta. Jisai ne vieną kartą jau Seime yra tokie dalykai vykę ir yra pavykę ir iš esmės Seimo nariai neteko Seimo nario mandatų, tai aš manau, kad sulaužęs priesaiką ir jeigu tam būtų įrodymų, Seimo narys iškart netektų mandatų, kaltos būdu. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, jeigu jūs kalbat apie ilgesnį apsivalymą kaip procesą ir kad ateity to nebūtų, tai viskas yra tik rinkėjų valioje. Mūsų, tikėkime, yra pilnutinė demokratija valstybėje ir rinkėjų valioje yra išrinkti tuos asmenys, kuriais tikima ir pasitikima. Na, iš tiesų, rinkimais tai provincijoje sudėtingiau yra gal negu mieste ir, sakyčiau, jie ne visiškai demokratiškai čia vyksta ir sunku būtų tikėtis, kad jie gali ateityje įvykti, bet kalba ne apie tai. Sakyčiau, tokia miestelė kaip Pagėgiai, iš tiesų, tie politikai, kurie eina iš tokių nedidelių miestelių, provincijų, mes apie juos tikrai daug žinom, viską matom, jų veiklą, ką jie daro.
kaip jie įgyjo turtus, būdami politikais. Ir mums iš ties yra skaudu, žinant tai, kad tikrai, be abejonės, jie laužo tą priesaiką, čia kas be ko, bet miestuose galbūt to taip nesimato. Tai va, ir tikimės mes, būtent provincijos žmonės, visgi turim tikėjimą į tuos, reiškia, didmiesčių politikus, kurie galbūt visgi, mes tikim, kad jie ten ateina sąžiningiau negu čia. Tai vat mes ir turim viltį, kad jūs taipogi, kadangi esate ir šios grupės narys, dėsit pastangas, kad tokių Seimo narių arba juos kažkaip išgryninti ir kad jų kažkaip tai vat neliktų mūsų Seime. Na, aš manau, kad visur yra visokių. Tu negali apibrėžti, kad kaime žmonės yra vienokie, mieste kitokie, didmiesti priečiokie. Tikrai taip nėra visiškai. Aš manau, kad visur yra visokių. Ir kitas dalykas, kad na, visada pasaulyje yra blogio, jisai nu, keroja. Tai ne per vieną dieną Romą pastatyti. Aš manau, kad tuos dalykus vis tiek anksčiau ar vėliau na, neliks tokių žmonių aukščiausiose valstybės pozicijose, dėl kurių būtų gėda tiems, kurie žino apie juos, žino apie jų veiklą, žino jų tikrai veidą. Aš manau, kad šviečiant visuomenę, mūsų valstybei demokratėjant, piliečiams, pagaliau kiekvienam piliečiui susivokiant, kas yra valstybė ir kas yra parlamentas, ir kad galbūt už bambalį kokį balsuoti, savo balsą nevertėtų parduoti ir panašiai, ir kad rinkimai yra slapti ir valia yra apsispręsti kiekvieno taip, kaip man atrodo, tai tada ir nebeliks tokių žmonių. Nes dabar galbūt jūs esate teisus, kai kur tie rinkimai, nors jie yra demokratiniai ir jų pati procedūra yra demokratinė ir skaidri, bet rinkėjų balsai yra perkami kai kur, tai tokių faktų mes žinom. Galbūt dalis rinkėjų yra gal ir bauginama, dalis rinkėjų kažkur gali būti tiesiog apgaunama. Vėlgi, kažkokiom dovanom, kažkokiais pažadais nepamatuotais, bet vėlgi, aš sakau, mūsų valstybė yra labai jauna demokratija. 20 metų demokratijos sąlygomis, kaip valstybė yra, dar tik į pilnamestystę vos mes ateiname. Taip, kad tie procesai natūraliai, jie išsikristalizuos ir jie pavirs normalios valstybės tas veidas išsigrynins. Gerai, dabar dar vieną klausimą apie šiek tiek apie teisėsaugą į kitą pusę. Nes, nu, sklando dabar viešoje erdvėje toks nuomonė apie teisėsaugą nekokia. Aš, vat, sakyčiau taip, kad teisėsauga gyventojų tarpusavio konfliktus, jinai iš ties sprendžia neblogai. Sakykim taip, bet yra vat viena pusė, kai įvyksta konfliktai, su politikais, visuomenės gyventojai. Ir tada pasijaučia teisėsaugos vat tas bejėgiškumas. Ir, šališkumas galbūt, na, stoja į politikų pusę, jaučiasi tas labai smarkiai, kad stoja ginti politikų. Nesvarbu, nors jie ir ne, galbūt ir ne, ta prasme kalti yra. Vat kaip tą labiau, vat, kad atribuoti tą, vat, būtent tas struktūras įvairias nuo politikų. Nu, neįmanoma, aišku, to padaryti, bet kažkaip tai tas turėtų vykti, kad nežinau, gal jūs supratote apie ką. Ne, klausimą supratau, kaip ir tai yra viena iš problemų mūsų valstybės, nebejotinai ir vėlgi pasikartosiu, tai yra dėl to, kad mūsų valstybė dar auga, mes turim daug problemų įvairiose srityse. Ir teisėsauga, kaip apskritai, na, teismai yra trečioji valdžia. Tai trijų valdžių, vykdomosios, įstatymų leidžiamosios ir teisminės valdžios tarpusavio, na, dermė ir įsiklausimas ir galbūt atskyrimas pilnas, kaip jūs sakot, kad politikai yra statymų leidžiamoji valdžia arba vykdomoji, teismai yra visiškai kita valdžia, valdžių atskyrimo principas turi vykti pilnutinai ir šitą turbūt principą turėtų atlikti ir ketvirtoji taip vadinama valdžia, tai yra žiniasklaida, tai yra viešumas, tai yra iš esmės pilietinė visuomenė, kuri netyli, kuri mato ir kuri sako, tai, kas yra blogai, parodo pirštų politikui, o politikas viešumo bijo. Politikas bijo tiek visuomenės, tiek piliečių, tiek žiniasklaidos. Galbūt teismai tiek nebijo, nes nėra tiek populiarūs ir jų nerodo žiniasklaidoje, apie juos mažiau kalbama.
Ir tik tai tokiu būdu per viešumą, per problemų parodymą galima pasiekti iš esmės, kad visi pasitemptų. Nes jūs palietė tikrai skaudų dalyką, teisingumas tai turbūt neturi būti šališkas jokių būdų. Teisingumo šaknis yra objektivumas. Teisė yra objektyvi. Koks tu bebūtum, bet tau galioja. Visas būtent teisingumas tai ir yra, kad nesvarbu, kas tu toks, bet įstatymai galioja visiems vienodai. Tai tas turi būti, tą mes turim pasiekti. Nu kągi, aš jums labai ačiū. Ačiū jums. Pokalbė tikrai. Dėkui. Ačiū. Ačiū.